vakaras tiesiai iš Kauno Žalgirio arenos. Mes keliamės į Telšius, į Žemaitijos sostinę, bet Safe Lietuvos krepšinio lyga Samsung Odyssey pristato rungtynes tarp Mažeikių M-Basket Delamout ir Jonavos. Nesikeičia rezultatas, bando greitai prieki bėgti Jonava. Aidi teisėjo švilpukas. Blokuoja Staniulio metimą. Briunke. Prieš Vulpsus sumetė 3 tritaškius, dabar metimas iš vidutinio nuotolio. Vėl įvykių epicentre. Taip iškištas perdavimas Gecevičiaus, 3 taškai. Geria tas kamuolio. Kurmanavičiaus, visišką laisvę. Jėzau. Mažeikiškiai lyg taikės. Paliukienas lieka aikštėje. Oi! Ir matėme, koks... Stauksas. Pats priima kamuolį, Stauksas iš labai toli. Susirena kamuolį Stauksas. Geretas. Gražino kamuolį į žaidimą. Oi, puikiai pastebėtas Lukas Kreišmontas. Ore. Šiame ketvirtyje vos 2 taškus sukrapštė Mažeikių M-Basket vyrukai. Meičovičius. Kokia širkšti. Briunkei. Vokietis iš toli pataiko, ką jūs Briunke. Ne pirmą kartą gal baiminasi svečių greitų kontratakų, dėl to taip daro Jogėla. Tauras Jogėla. 6 Marinkovičiaus taškai. 2 ženklė, Jonavos persvara. Staniulis kartoja kamuolį. Geretas. Marinkovičiaus gera užtvara, Furmanavičius iš toli vėluoja. Vėluoja, ką jūs Brunke, ar jį baudžia jūs. Per trumpas jo metimas. Greitajame polime, Rajanas Larsonas techniškai persimestas kamuolys. Prastai savo iš toli pro šalį. Daugsas, kai prostovinčius bėga kamams Daugsas. 2 taškai ir pražanga. Vidurio polėje jokistata Marinkovičius prieš Staniulį. Buvo keista, kad Staniulis tai prasileidžia lietai, bet... 3 keitimus atliks Vasilevas. Martynas Gecevičius iš toli ir tai yra 4000. Antrasis Martyno Gecevičius. Rame, Larsonas, reikia metimo, tą ir daro Ryanas Larsonas yra. Iki labai aukšta. Paskutinio į kėlinio minutę. Oi, Gecevičius ten paleido. Kreišmonto ir... Solidi. Jonavos persvara. Tikrai, kiek netikėtas, ar ne? Vis galima rezultatas Kreiš. Tai yra Mičovičius, smeigia 3 taškį ir plus 19. Larsonas. Iki galo, Ryanas Larsonas. Pasakytų tautų. Iki rungtynių pabaigos. Geretas. Gauna stogą nuo Giedriaus Staniulio. Taip, Staniulis faktiškai pasistėmė. Nevėžį. Manau, mažiai kiečiai. Rytas, Žalgiris, Lietkai, Nevėžis irgi lieka. Kai iš pokrepšio. Netaiklus metimas ir tai yra viskas. 79-62. Kokia užtikrinta jonaviečių pergalė, kas galėjo pagalvoti.